Sveiki, šiandien prasidėjo jau 34-oji maisto banko akcija. Apie ją kalbame su maisto banko vadovu Simonu Gurevičiumi. Taigi, sakykit, šiandien jau prasidėjo ta akcija, kokius produktus renkate, ko labiausiai reikia ir kur vyksta akcija, kaip joje galima dalyvauti? Na, maisto banko akcija vyksta 70 Lietuvos miestų, va ką tik jinai startavo, tai kviečiame šiandien ir rytoj žmonės apsilankyti visose prekybos tinkluose, visose parduotuvėse. Aišku, geriau eiti didesnės, nes pačiose mažiausiose parduotuvėse gali būti, kad ir nebus mūsų savanorių, bet prekybos vietų yra daugiau negu 400, kuriuose galima apsilankyti, tai tikrai tikiuosi visi suras tą vietą, kur galima paaukoti. Dabar, kas turėtų būti aukojama, mes kviečiame aukoti ilgo galiojimo produktus. Maisto bankas kiekvieną mėnesį dirba su trumpo galiojimo produktais, padeda 180 tūkstančių žmonių vidutiniškai per mėnesį, o per maisto banko akcijas surinktus produktus tikime ilgo galiojimo produktus atiduoti apie 68 tūkstančiam žmonių. Tad labai prašome žmonių būti aktyviems. Aukoti galima visų pirma numeris vienas prekė, tai būtų aliejus, miltai ir konservai. Tai būtų šios akcijos prioritetai. Anksčiau mes dažnai būdavo prašydavom ir arbatų, ir sausainių, bet na, situacija Lietuvoje yra tokia, kad tikrai kviečiame aukoti tuos pagrindinius produktus. Taip pat užėjus į parduotuvę kviečiame atkreipti dėmesio, kokiagi organizacija yra parduotuvėje. Jeigu nežinote, ką aukoti, galima paklausti tos organizacijos atstovų, kas būtų geriausia paaukoti. Kviečiame aukoti rinkiniais, nepirkti vienodų produktų, o pirkti, sakysim, aliejaus butelis, miltai, kruopos ir, sakysim, konservai. Dabar dar vienas labai svarbus dalykas yra tai, kad mes tikrai kviečiame žmonės solidarizuotis ir net jeigu neina žmonės į parduotuvę, yra būdai kaip pervesti pinigus ir tikrai tos lėšos nukeliaus tam, kad mes galėtume padėti tam, kam šiandien to maisto labiausiai reikia. Sakėte parduotuvėje atkreipti dėmesį, kokia organizacija ten renka. Tai kaip vyksta pasirinkimas? Skirtingos organizacijos renka tiems žmonėms, kuriems atstovauja? Maisto bankas padeda apie 600 nevyriausybinių organizacijų visoje Lietuvoje. Tad maisto banko akcija yra dažniausiai įsivaizduojama, kad neva visur yra tas maisto bankas, kuris stovi kiekvienoje parduotuvėje. Bet mes tiesiogiai stovime ne tokiam dideliam skaičiuje parduotuvėje. Daugumoje vietų stovi to miesto ir miestelio organizacijos, kurios yra maisto banko partneriai. Jie kaip taisyklė gauna trumpo galiojimo produktais, o čia yra galimybė organizacijai susirinkti ilgo galiojimo produktus. Tad iš tikrųjų, kai žmonės aukoja net ir mažesnėme Lietuvos miestelėje, jie iš tikrųjų ne į maisto banką tie produktai nukeliaus, o tie produktai liks to miestelio gyventojams, na, kuriems šiuo metu yra sunkiau. Ar yra, esate užsibrėžę kažkokį tikslą, kiek norėtumėte surinkti tų produktų, ar jau tiesiog kuo daugiau, to geriau ir kiek surinksi, tiek surinksi? Na, iš tikrųjų, maisto banko tikslas yra ne, galbūt ne kiekybėje, nors aišku, mes džiaugiamės kuo daugiau, kad žmonės paaukotų, bet mūsų tikslas yra vis dėlto ugdyti tą visuomenėje tą jausmą, kad kiekvienas esame atsakingi. Ir jeigu šiandien man yra geriau ir aš galiu pasidalinti, tai mūsų tikslas yra, kad kiekvienas ateitų ir pasidalintų. Ir iš tikrųjų dėl to mes ir skatiname, kad ateitų žmonės net ir su šeimomis, kad ir vaikai, ir anūkai, ir draugai matytų. Ir galbūt kažkas negali padėti labai daug, bet man atrodo, kad kiekvienas bent vienu kažkokiu produktu tikrai gali prisidėti. Ir pagalvokime, kiek daug mes nuveiktume, jeigu kiekvienas iš mūsų ar užsuktų į parduotuvę, ar tiesiog padarytų pavedimą, ar nuskanuotų barkodą, ar kažkaip prisidėtų prie maisto banko akcijos. Nes aukojimas yra ne tik apie žmonės, kuriems reikalinga pagalba, bet ir apie tuos žmonės, kurie ir aukoja. Ir dar kartą priminkim, šiandien prasidėjo akcija, kiek jinai tęsis? Akcija tęsiasi šiandien iki vakaro ir rytoj visą dieną. Rinkimų dieną jau į parduotuvės eiti bus vėlu, bet vėlgi, visada galima paaukoti ir po maisto banko akcijos, bet jau pervedant lėšas. Tad kviečiu šiandien penktadienį ir rytoj šeštadienį eiti į parduotuvės arba tiesiog aukoti kitais įmanomais būdais. Labai jums ačiū. Taigi kalbėjome su maisto banko vadovu Simonu Gurevičiumi ir kaip jis sakė, reikalingiausi produktai aliejus, miltai ir konservai.